Pone prezidente, kokia jūsų nuomonė yra dėl Lordo Baden-Powello gatvės vardo atstatymo? Man atrodo, kad tas turėtų būti padaryta, turėjo būti padaryta su nepriklausomybės atgavimu. Aš tik apgailestauju, kad iki šios dienos nėra tas pati taisyta klaida, kurią sovietai padarė. Ne klaida, bet reiškia nusikaltimą, kurį sovietai padarė, panaikindami tam Paulio, reiškia, pavadinimo gatvę. Ačiū Jums labai.